Pradedam finansų savaitgalį 24. Klausimas, kaip mes tą milijoną paskirstysim? Ar išleisim ant daiktų, iPhone'ų, dar kažko? Ar karts nuo karto nuo tų pinigų mes skirsim va tobulėjimui, knygoms, seminarams, konferencijoms? Didžiausioje rizikoje yra žmonės, kurie turi tik vieną pajamų šaltinį. Ir tas pajamų šaltinis yra jo darbas. Tai jeigu niekas nesikeis, taip kaip yra dabar, greičiausiai būsto kainos dar vieni metai pas mus nedidės tikrai, o netgi šiek tiek pamažės. Последнее время зачастились запросы литовцев по поводу покупки недвижимости за границей ровно в 3 раза в день. Например, есть страны старой Европы, где цена недвижимости дошла своего потолка и уже согласно инфляции потихоньку растет, но уже там не будет резких скачков. Turim šiuo metu šalia vykstantį karą, ne, tai yra rizika. Iš tikrųjų, verslo formų yra labai daug. Mes žinome dažniausiai kelias populiariausias, bet jų yra ir asociacijos, filialai, ūkinės bendrijos, bankai, partijos, tai vėlgi yra juridinės formos. Mes kasdieną vis nustembam, tie žmonės ten 10 milijonų, 100 milijonų, su jais kalbi ir kartais pagalvoju, kaip jis tą verslą padarė? Daug savininkų, nesvarbu kokioj toje apyvarto, jie galvoja, kad dirba daug, daro pakankamai teisingus veiksmus ir kad būtų geriau, reikia dar daugiau padirbėti. Žmonės įmasi verslo, nes verslas duoda laisvę. Arba bent jau tikėjomės, kad verslas duos laisvę. Rezultate, ką verslas duoda? Stresą. Tai yra trejybė, nu, tokia yra, žinot, kaip yra nu, daugybos lentelė. Nu, ką tu ten pakeisi? Du kartų, nu, nepasakysi, kad yra 6 ar 8. Nu, tiesiog taip yra, ne? Dėl to turėkim savo planą ir gyvenkim pagal savo planą, kad būtumėm savo gyvenimo šeimininkais.